Sveiki. Nenustebkite artimiausiu metu Vilniaus gatvėse pamatę štai tokį aparatą. Jis matuoja jūsų automobilio išmetamasias dujas ir tai, kas jose yra. Kokiu tikslu šis aparatas stovės visą vasarą Vilniaus gatvėse, mes kalbame su aplinkos ministerijos atstovu. Labą dieną. Labą dieną. Tai ką matuosit, nes kaip suprantu, tikrai matuosit? Taip, inicijuojame projektą, kurio nuotoliniu būdu matuosime automobilių taršą iš konkrečių automobilių. Ir toksai tikslas yra pačioje pradžioje išbandyti naują technologiją, kad įvertinti automobilių parko taršumą realiomis sąlygomis. Kitaip tariant, gauti geresnį vaizdą, kokia yra mūsų transporto tarša, ir panagrinėti tą taršą, kuri nėra įvertinama techninių apžiūrų metu. Tai kokių rezultatų tikitės? Nes ir dabar statistika skelbia, kad maždaug kas 10 automobilis teršia daugiau negu turėtų. Šitai technologija leistų įvertinti automobilius galimai, kurie važinė su išpjautais filtrais. Tai yra tokia gan pasitaikanti problema, ką sunku įvertinti techninių apžiūrų metu. Ar kažkokių tai laiškų, galbūt sankcijų, ne visai tvarkingų automobilių vairuotojai gali sulaukti jau artimiausiu metu? Šią vasarą, kai šio projekto apimtyje, to dalyko nėra numatyta vykdyti. Po projekto, kai turėsime duomenis, kai juos šios išanalizuosime, matysime tą charakterizuotą vaizdą transporto taršos, tuomet galėsime svarstyti dėl tokios priemonės taikymo ateityje, kad įvertinti tuos taršiausius automobilius ir jiem galimai išsiųsti rekomendacijas automobilių susitvarkyti. Taipogi įmanoma svarstyti pritaikyti galbūt ir komerciniam transportui, ypač sunkiam transportui, žiūrint į užsienio šalių praktiką, identifikuoti galbūt galimus klastojimo atvejus, kad atjungti įrangą išmetamų taršalų. Ką tik pravažiavo motociklas ir jau matom, kad užsidegė raudona lentelė. Tai kas galėtų reikšti šio vairuotojo transporto priemonė ne visai tvarkinga? Ne, tai dar tai to nereiškia. Šiam momentui mes tik tais renkame duomenis apie automobilių išmetamasis dujas, paliekamas pėdsakus, dalelės ir kitą. Toliau vertinsime kur kas daugiau parametrų. Tai yra kelio nuolydis, automobilio greitis, jo pagreitis, ar greitėjo, ar lėtėjo, aplinkos temperatūra, jos užterštumas. Ir tik tuomet įvertinę visus šiuos parametrus mes galėsime pasakyti, ar tam tikros transporto priemonės, ar jų tipai teršia, ar neteršia. Tai kaip veikia ši pati sistema, nes aparatas žalias ir tikrai matomas, tai jeigu vairuotojas pamato, tai ką turėtų daryti? Pamėginkim paprastai pakalbėti apie sudėtingą įrenginį, tai iš esmės čia yra pagrindinis įrenginys, kuris siunčia žmogaus akiai nematomą šviesą į kitoje kelioje pusėje esantį veidrodį. Kada šita šviesa kerta kelią ir per išmetamasis automobilio ar motociklo dujas, ta šviesa pasikeičia. Būtent sugrįžusi pasikeitusi ši šviesa į šitą pagrindinį įrenginį ir yra analizuojami. Analizuojant šios pokyčius pasikeitusioje šviesoje, mes galime nustatyti, kiek kokių taršalų būtent išmeta transporto priemonę. Toliau mes turime dar daugiau parametrų, tai yra surinkamų parametrų, štai čia matote, yra papildomi jutikliai, kurie nustato irgi transporto priemonės greitį, jos akceleraciją, ar ta transporto priemonė greitėja ar lėtėja, kaip minėjau. Toliau dar vienas labai svarbus komponentas, numerių nuskaitimo kamera, kuri automatiškai identifikuoja valstybinį numerį. Turėdami transporto priemonės valstybinį numerį, iš Lietuvos transporto priemonių registro galime gauti papildomų duomenų apie transporto priemonę, tai yra kuro tipą, transporto priemonės tipo, jos variklio darbinį turi, euro standarto klasę ir daug kitų parametrų. Ir būtent, kaip ir minėjau, išanalizavę visus šiuos duomenis, tada ir bus priimtas sprendimas, ir ar transporto priemonė yra teršinti, ar visgi tai yra ekologiška. Kol kas sistema veikia vos keletą valandų čia Vilniuje, bet gal jau galite pasakyti per tas keletą valandų, tai daug čia tų Vilniaus gatvėse taršių automobilių? Matote, kaip ir minėjau,
tokią išvadą galėsim padaryti tik atlikę analizę, nes kol kas dar tiktais analizė nevyksta, vyksta duomenų surinkimas. Šiam momentui matome, kad mes jau suskaičiavome 876 automobilius. Dar matuosime tikrai visą dieną, nes yra tikslas bendras išmatuoti bent jau 25 tūkstančius automobilių ir jų paliekamus pėdsakus. Tai kol kas ar transporto priemonės teršia ar ne, anksti sakyti, bet imant, kadangi tokie matavimai yra atliekami visame pasaulyje ir daugelį Europos šalių, iš pasaulinės patirties galime pasakyti, kad paprastai nėra daug taršių transporto priemonių. Paprastai tai yra apie 3-5 procentus automobilių iš viso srauto, kurie teršia keliasdešimt kartų ar net keliolika kartų daugiau. Bet tokie keli procentai transporto priemonių yra atsakingi iš tikrųjų už didžiąją taršą, kurią padaro transporto priemonės. Net nuo 25 iki 40 procentų. Todėl vat, būtina identifikuoti ir Lietuvoje, Vilniuje, kurios tai yra transporto priemonės, koks tai tipas transporto priemonių, gal tai yra sisteminė problema ir mėginti su tą problemą kovoti. Ačiū Jums už pokalbį. Na, o štai tokius aparatus Vilniaus miesto gatvėse galėsite matyti iki pat rudens. Na, o jau rezultatai turbūt rudenį, tiesa? Tikimės taip. Ačiū Jums už pokalbį. Na, o mes grįžtame į studiją.